Sveiki, mėlyjei. Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejuje atidaryta nauja paroda pavadinimu Sustabdė akimirkas. Šiame muziejuje saugoma apie 1500 įvairios foto ir kino technikos, dovanotos skirtingų žmonių. Kiekvienas aparatas turi savo ypatingą istoriją, o žinant tai, kad jais yra naudojasi neįliniai žmonės, jų vertė yra neįkainojama. Teatro muzikos ir kino muziejaus fonduose yra sukaupta labai daug kino, foto ir audio technikos. Ir buvo sukaupta nemažai ir fotoaparatų, kuriuos daugiausia atnešė žymus kino operatorius Donatas Pečiūra. Matydamas tokį didelį kiekį fotoaparatų ir matydamas, kad jie nerodomi plačiai publikai, pasiūliau direktoriai Reginai Lopienį surengti tokią parodą, kad visi galėtų pamatyti, ką mes turime. Gavau šitą kambarėlį nedidelį ir po truputį įsirutuliavo šitą parodėlę. Čia fotoaparatai yra įdomus tom, kad jie apriepė įvairių laiką nuo 1928 metų iki 2000-ųjų. Ir akivaizdžiai matosi, kaip skiriasi dabartinės muilinės, taip vadinamos, ir tų laikų juvelyriniai darbai. Kiek ten buvo įdėta triūso, kiekvienas varžtelis, kiekvienas daiktelis. Štai norėjau tą parodyti šitoj parodoj. Šitie fotoaparatai šiaip jau yra kažkieno iš kino kūrėjų nuosavybė. Tai Donato Pečiūros, Algimanto Mockaus kino operatoriaus, o kino operatoriaus Jono Griciaus, taip pat amžinatilsi režisierių Henriko Šablevičiaus, Almanto Grikevičiaus. Didžioji dalis šitų fotoaparatų, aišku, yra Donato Pečiūros. Jisai, kaip sako, pats fotoaparatų nekolekcionavo, bet kai rasdavo kokį nors fotoaparatą, būtinai nusipirdavo, nes jam buvo įdomu tiesiog gauti tą fotoaparatą. Pavyzdžiui, šitas mažiukas fotoaparatas yra pagamintas 1928 metais ir jis jam buvo kaip žaisliukas. Jisai jį, tėvai jam nupirko ir jis jį naudojo kaip žaisliuką. Tas šitas fotoaparatas yra kaip tų laikų muilinė. Tai vat dabartinės muilinės tokios, o pirmoji muilinė, galima sakyti, va, yra tas pirmas fotoaparatas. Daugiausia čia yra tokių tarybinio laikotarpio fotoaparatų. Tai Turist, Sputnik, Fotokor 1. Fotokor 1 labai įdomus dumplinis fotoaparatas. Tai pirmasis masinis tarybinis fotoaparatas, kuris jau, reiškia, masiškai buvo naudojamas ir fotokorespondentai visi fotografuodavo su tuo fotoaparatu. Žemiau yra vokiški fotoaparatai, praktiškai šitų tarybinių fotoaparatų pirmtakai. Ir jie, tarybiniai visi fotoaparatai, buvo praktiškai nukopijuoti nuo šitų fotoaparatų. Jeigu kam nors įdomu sužinoti apie tą fotoaparatą plačiau, tai mes parašėm tokį albumą, kuriame prašyti visi to fotoaparatų duomenys. Specialiai tą tarybinį seną albumą panaudojom. Improvizuota fotolaboratorija, kad batytų jaunimasgi dabar nuneša į laboratoriją, išryškina filmą, gauna tą nuotrauką patenkintas, o mes kepiam nuotrauką su tokiu didintuvu, sėdėdavom per naktis kur nors vonioje
tamsiame kambarėlyje ir kepdavom nuotraukėlės. Tai vat, kad pamatytų, kaip buvo daromos nuotraukos, paruošta tokia laboratorija. Susipažinkite. Julius Zis. Gimęs Lietuvoje režisierius, studijavo kino režisūrą Tbilisio akademijoje. 5 metus pradirbo Niujorke antologijos filmų archyve. Julius Zis filmai rodyti daugelyje pasaulio tarptautinių festivalių. Rio de Janeiro, San Paulo, Edinburgo, Žoržo Pompidu centre Paryžiuje. Tu pati valgyk, aš negaliu. Kai rojau sodę angelų dalį vaikams obalius, mano kadžiukas lyg be obalių. Angelas pasakys, tavo mama suvalgė žemį tą obalį. 90 metais buvo mūsų visas kursas Gruzijos, kuris nuvažiavo į Ameriką pas Joną Meko. Tuo metu aš buvau jauniausias, man buvo 19 metų, bet kai aš pamačiau Amerikos afganinius filmus, tai mane tiesiog pavergė. Nu, yra kaip poezija, kažkas tai tave pavergė ir esi, kaip sakant, apsėstas. Ir aš nusprendžiau pasilikti ir aš buvau pirnas. Menininkas, kuris turėjo pilną retrospektyvą meno muziejuje, Niujorke. Modernaus meno muziejus Niujorke yra vienas pagrindinių, labiausių muziejų pasaulyje. Ir jeigu tu turėjo parodą, tai iškart atsirenka žmonės, kurie užinteresuoti, ką tu darai visą kitą. Ir tai nebuvo jokių problemų. Aš po šią dieną aš dirbu aplink ir Amerikoje, ir Europoje, ir visą kitą. Mano patirtis kino visada buvo labai atsiktinė. Aš niekada, ir po šią dieną niekada savęs nenukim kino režisierium. Yra viskas labai atsiktinė, viskas yra kaip poezija. Ir įvyko tai, kad 20 metais Niujorke aš pradėjau visą judėjimą kino, kuris buvo kaip haiku, japonų haiku. Ir po šiai dienai aš priimu kino kaip poeziją. Mes turime labai daug kino, kur tu gali pažiūrėti per televiziją ir visą kitą. Bet tai yra labai nuobodus ir nereikalingas kinas. Mums reikia daugiau poezijos, mums reikia daugiau supratimo momento. Thank you.
aš turiu kažkokį tai tarptautinį vardą. Ir ką aš darau dabar, aš tiesiog stengiuosi surasti naujus žmonės, senais filmais ir juos parodyti tinkamuose festivaliuose ar muziejuose. Bet aš nedėstau ir manęs buvo klausę keletą mokyklų ir Europoje, ir Amerikoje, aš nedėstau, nes mano supratimu, aš moku iš jo nuo, tai nėra įmanoma dėstyti filmą. Labai gera Amerikos rašytojas, turėti paskaitą New York universitete. Labai geras, prestižinis vietas. Aš tikrai nesiminu pavardį. Bet jis atėjo, buvo pilna salė, dėkos jis buvo taip žinomas. Ir aš sako, okay. Tai jūs norite rašyti, nes jas, jas, visi sako, jas. Eikite rašykite, jis jau paskaito pasibaigė. Tai tas pats yra apie filmą ir apie viską. Eikite ir darykite. Problema yra tame, kad nebūt prištų tų visuomenę. Nes kitų visuomenė yra pateikavimas visuomenėje. Mes grįžtėm prie socializmo ir viso kito. Bet visi gali būti filmai, visi gali būti knygas. Tai yra viskas yra įmanoma. Ir gyvenimas yra labai trumpas. Ir mes turim viską tą pabandyti.